Šiaurės rytų Lietuvoje, Panevėžio apskrityje, įsikūręs Kupiškis. Tai miestas, kuriame dera ramus mažo miestelio ritmas ir žinoma turtinga istorija. Vos už 44 km į rytus nuo Panevėžio, rytinėme vidurio Lietuvos žemumos pakraštyje, Kupiškis garsėja savo kultūriniu gyvenimu, išskirtiniais kraštovaizdžiais bei žinoma svetingais žmonėmis. Šiandien mes šį miestą ir aplankysime. Taip, šiandien graži vasaros diena, rugpjūčio diena, saulėta ir mes atvykome į Kupiškį, būtent Šiaurės Lietuvos miestas, labai įdomus miestas, turtinga savo istorija ir visais kitais įdomiais dalykais, tiek architektūra, tiek istorija, tiek kultūriniu paveldu. Miestas įsikūręs prie Kupos upės. Kupa tai yra Levens kairysis intakas ir būtent Kupos žiotėse įsikūręs šis miestas. Kupiškis yra Panevėžio apskrityje, nutolęs nuo Panevėžio maždaug 45 kilometrus. Ir šiuo metu būtent esame prie Baltų pasaulio medžio. Už manęs kaip tik matyti Baltų pasaulio medis ir tai yra tikrai simbolinė vieta. Bandysime taip pat apžiūrėti, papasakoti apie šį tikrai įdomų miestą. Tikrai ganėtinai senas miestas, manoma, kad čia buvo sėlių gyvenamoji teritorija. Ir kažkada tikėtina taip pat stovėjo medinė pilis, kuri vėliau be abejo buvo sugriauta. Ir minima jau nuo 13 amžiaus. Taip kad tikrai yra ką pamatyti, ką apžiūrėti ir apie ką tikrai papasakoti. Būtent apie tikrai įdomų šio Lietuvos regiono miestą. Baltų pasaulio medis, tai skulptoriaus Henriko Horakausko sukurta skulptūra fontanas, kuris yra Kupiškyje. Tai dalis muziejaus Patviru dangumi, kuriame eksponuojama daugiau nei 20 skulptoriaus darbų, įskaitant Lėvuo ir Kupa, Nusileidžiantis angelas, Merkurijus ir Pakratyk ėriuk. Skulptūrų parkas laikomas unikaliu turistiniu objektu Kupiškyje. Kupiškis yra miestas Lietuvos šiaurės rytuose, apie 40-45 km į šiaurės rytus nuo Panevėžio, kaip jau minėjome. Tai Kupiškio rajono savivaldybės ir seniūnijos centras, esantis prie Levens ir Kupos upių santakos. Miesto gyventojų skaičius nėra didelis, 2023 metų duomenimis buvo kiek daugiau negu 6000. Miesto teritorijoje yra Kupiškio tvenkinys, kuris susidaręs užtvenkus Levens upę 1984 metais. Toliau važiuojame link bažnyčios ir nuo čia tęsime pažintį su Kupiškiu. Apžiūrime bažnyčią, tai Kupiškio Kristaus žengimo į dangų bažnyčia. Reikia pasakyti, kad dar 1616 metais Lenkijos karaliaus ir Lietuvos didžiojo kunigaikščio Žygimanto III Vazos rūpesčiu buvo pastatyta pirmoji medinė bažnyčia. 1781 metais per miestelio gaisrą bažnyčia sudegė kartu su miesteliu.
Na, ši bažnyčia, kaip matome, neogotikinė, halinė, dvibokštė, su 2 zakristijomis. Vidus yra 3 navų, įrengti yra 3 altoriai, skliautai gelžbetoniniai 20 metrų aukščio. Na, miestas turi svarbią istorinę reikšmę. Pirmą kartą paminėtas rašytinėse šaltinėse 1480 metais. Kupiškis garsėja savo senais mūriniais pastatais, tarp kurių yra Kristaus žengimo į dangų bažnyčia, apie kurią jau minėjome, pastatyta 1900–1914 metų laikotarpiu. Viena iš didžiausių beje Lietuvoje. Taip pat yra etnografijos muziejus, yra viešoji biblioteka, pastaroji įsikūrusi buvusioje žydų sinagogoje. Kaip tik šiuo metu esame centrinėje aikštėje, tai yra Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštė, miesto aikštė Kupiškio centrinėje dalyje, tarp Dariaus ir Girėno bei Gedimino gatvių. Skveras yra pavadintas kraštiečio architekto Lauryno Gucevičiaus vardu. – 2019 metais aikštė buvo rekonstruota, kuriant modernų muzikinį fontaną. Tai architektūrinis, inžinerinis ir meno kūrinys, kuris sujungia vandenį, šviesą ir muziką. Fontano šou metu vandens srovė gali pakilti iki 8 metrų aukščio, o apšvietimo spalvos ir aukštai kinta pagal muzikos kūrinį. Šis fontanas tapo tikrai dideliu traukos objektu tiek turistams, tiek vietiniams gyventojams. Pravartu pasakyti, kad žiemą ši centrinė aikštė tampa pagrindinė Kalėdų mugės vieta, kur stovi gražiausia miesto Kalėdų eglė ir žinoma veikia Kalėdų senelio rezidencija. Prie aikštės beje taip pat stovi paminklinis akmuo su įspaustais metais 1529. Būtent tais metais Kupiškis pirmą kartą paminėtas istorinėse šaltinėse. Centrinėje Stuokos Gucevičiaus aikštėje yra ir keletas ryškių meno kūrinių ir paminklų. Pavyzdžiui, tikrai įdomi skulptūrinė kompozicija Kupiškėnų vestuvės. Einame toliau link Kupos upės. Kupa, būtent upė Šiaurės Lietuvoje, Kupiškio rajone, kairysis Lėvens intakas, kaip jau minėjome. 25 km ilgio Kupa prasideda Obonių Tatvonių pelkėje, maždaug pusę kilometro į rytus nuo Obonių kaimo. Kupos pavadinimas siejamas su lietuvių kalbos žodžiais kupana, tai reiškia kuokštą sruogą, kupeta didelė krūva, kupti arba iškilti, arba latvių kalbos žodžiu kupti, reiškiančių krešėti arba rūkti. Šiaurės vakariniu miesto pakraščiu prateka Lėvuo, per centrą teka Kupa, pietuose eina geležinkelis, yra Kupiškio geležinkelio stotis. Miesto centre yra keletas mūrinių pastatų statytų 18–19 amžiuje, tarp jų seniausias linų sandėlis
esantis prie pat Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštės. Miesto centre Kupą kerta senasis Gedimino tiltas, kuriuo ką tik ir praėjome. Kupiškio miesto kultūros centras taip pat turi turtingą istoriją. Dar tarpukario metais dauguma kultūrinių renginių vyko vadinamoje Apšegos salėje, kur buvo rodomi kino filmai, statomi scenos veikalai ir koncertuodavo chorai. Ši salė talpino apie 300 žiūrovų ir buvo aktyvia kultūros renginių vieta tiek tarpukario, tiek pokario laikotarpiu. Naujieji šiuolaikiški kultūros namai turi apie 400 vietų, pradėti statyti 1980 metais, po 3 metų atidaryti. Tai buvo bene pirmas tokio tipo pastatas Lietuvoje. Kultūros centras organizuoja įvairius kultūrinius renginius, meno kolektyvų veiklą ir yra žinoma svarbi miesto kultūrinio gyvenimo dalis. 1999 metais rajoninis kultūros namų centras oficialiai tapo Kupiškio rajono savivaldybės kultūros centru, kuris dabar valdo ir kai kuriuos filialus seniūnijose. Išties puikus pasivaikščiojimas Kupos upės pakrante. Kupiškis pirmą kartą minimas 14 amžiuje, apie 1529 metus. Būtent Kupiškis įrašytas į dokumentus kaip gyvenvietė. Kaip jau minėjome, miestas įėjo į sėlių genties gyvenamos teritorijos ribas. 16-17 amžiuje čia kūrėsi amatininkai ir prekybininkai, miestas garsėjo turgumis. 19 amžiuje Kupiškis tapo svarbiu regiono centru, ypač nutiesus geležinkelį. Žinoma, čia gyveno buvusi žydų bendruomenė, aktyviai veikė švietimo ir kultūros draugijos. 20 amžiaus pradžioje miestas įsitraukė į nepriklausomybės kovas, vėliau patyrė sovietinę ir nacistinę okupaciją, karo metu buvo sunaikinta beveik visa žydų bendruomenė. Einame toliau ir matome muziejų, būtent tai Kupiškio buities muziejus, taip vadinamas Kupiškio etnografijos muziejumi. Jis įsikūręs buvusios parapinės mokyklos akmens mūro pastate, kuris buvo pastatytas 1823 metais. Tai beje vienintelis muziejus Lietuvoje, įsteigtas Antrojo pasaulinio karo metu, būtent 1942 metais. Įdomus Kupos upės slėnio parkas, tai tikrai svarbi Kupiškio miesto gamtinė teritorija, kertanti miestą tiesiogiai per vidurį. Kupa, kaip minėjome, yra tipiška šiaurės ir vidurio Lietuvos upė, kuri žemupyje apie 3 km ilgio ruože įgilintų slėnių kerta Kupiškio miestą, padalindama jį į 2 dalis. Parke yra įrengti 2 apžvalgos aikštelės, pasivaikščiojimo takai, pėsčiųjų tiltai, pavėsinės ir suoliukai. Taip pat, žinoma, yra vaikų žaidimo aikštelės, treniruokliai ir teniso kortai. Teritorija yra pritaikyta poilsiui ir įvairiems renginiams.
Ši vieta puikiai tinka tiek pasivaikščiojimams, tiek aktyviam laisvalaikiui. Parką, kaip matome, puošia įvairios medinės skulptūros. Žinoma, laikas daro savo, pastaruoju metu dalis medinių skulptūrų, pavėsinių ir suoliukų yra laiko pažeisti. Parkui, žinoma, reikalingas nuolatinis tvarkymas bei atnaujinimas. Kupiškio miesto pramonė yra pagrįsta daugiausia smulkiojo ir vidutinio verslo sektoriais. Didžioji dalis įmonių yra mažos, nors Kupiškio rajone nėra didelių įmonių ar korporacijų, smulkus ir vidutinis verslas yra pagrindinis darbo vietų kūrėjas ir, žinoma, ekonominės veiklos pagrindas. Taip pat rajone veikiančios nevyriausybinės organizacijos aktyviai dalyvauja socialinės paramos, kultūros ir, žinoma, pilietinių iniciatyvų srityse. Bet kuriuo atveju infrastruktūra ir tikrai geras susisiekimas sudaro palankias sąlygas verslo vystymuisi ir, žinoma, naujų darbo vietų kūrimui. Aplankome paminklą Kupiškyje, kuris yra skirtas generolui Jonui Černiui, žymiam Lietuvos valstybės ir kariniam veikėjui. Būtent pagrindinis skvero akcentas yra skulptoriaus Vaclovo Krūtinio sukurta granito skulptūrinė kompozicija su generolo Jono Černiaus biustu. Kupiškio miesto planas yra stačiakampis su centrinėje dalyje esančia netaisyklingos formos aikštė, kurią jau aplankėme. Toks planas beje būdingas tradiciniams Lietuvos miesteliams. Kupiškis išsiskiria ir tuo, kad net sovietų okupacijos metais miestas išlaikė tradicinį lietuviško miestelio charakterį, kai kuriuos unikalius istorinės architektūros pavyzdžius. Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazija yra viena seniausių ir garsiausių mokyklų Kupiškyje. Jos istorija siekia dar 1917 metus, kai buvo įkurta kaip 4 klasių progimnazija. Pagrindinis steigėjas ir pirmasis direktorius buvo kunigas Antanas Gripaitis. Mokykla veikė, žinoma, įvairiomis formomis per visą 20-ąjį amžių. Tai buvo aukštesnioji mokykla, progimnazija, vidurinė mokykla, o nuo 2000 metų tapo gimnazija. Kupiškio technologijos mokykla buvo įkurta 1990 metais. Iš pradžių vadinosi Kupiškio žemės ūkio mokykla. 2001 metais pervadinta į dabartinį pavadinimą, kuris geriau atspindi mokyklos veiklos sritis. Žinoma, ši mokykla yra profesinio mokymo įstaiga, kuri teikia ne tik profesinį mokymą, bet ir pagrindinio bei vidurinio išsilavinimo programas. Kupiškis tai tikrai nedidelis, tačiau jaukus Aukštaitijos miestas, kuriame susitinka istorija, gamtos ramybė ir gyvos tradicijos. Čia laikas teka kažkuria prasme lėčiau. Tarp senųjų gatvių, piliakalnių ir marių bangų galima pajusti tikrą Aukštaitijos dvasią. Būtinai apsilankykite.